Sekmadienio rytas prasideda. Pasiimkite savo vaikus, roges, jeigu yra sniegas, ir varykite pasivaikščioti, palakstyti, pažaisti, padūkti su vaikais. Jūs būtų gerai, kad skirtumėt tą laiką šeimai ir pabuvimui lauke. Lauke reikia būti labai daug, nes šiuo metu mes sėdim labai daug prie kompiuterių, namuose ir taip sardiname save po truputį. Čiau. Sėkmės ten. Nebūk ilgiau nei 10 minučių, nesveika. Cutting the cord, and I started to fade into your grave.